Sveiki! Šis video šiek tiek skirsis nuo kitų, dėl to, kad čia daugiau duosiu ne patarimus, o atsakinėsiu jūsų klausimus. Kadangi kiekvieną dieną gaunu daug skirtingų klausimų, nusprendžiau kurti kai kurios video tokiu pagrindu kaip klausimas atsakymus. Vienam video galėsiu atsakyti į vieną klausimą. Daug kas klausia apie tai, kaip kiekvieną dieną pasidažau aš. Su kokiom priemonėm, ar ilgai aš užtrunku, nes iš tikrųjų, gal žiūrint mane atrodo, kad aš po valandą praleidžiu prieš darbą prie veidrodžio, bet taip tikrai nėra, nes neturiu tiek laiko ir tikrai tingėčiau 4 ryto keltis, kad valandą skirti dažymui. Tokį makiažą, manau, galėtumėt padaryti kiekvieną iš jūsų. Mano makiažas užtrunka apie 10 minučių, jeigu nedažau lūpų. Arba jeigu leidžiu savo lūpas padažyti greitai ir nelabai kokybiškai su teptuku, kuris yra pačiam lūpdažy. Tokiu. O su jo lygus kontūras beveik niekada nesigaus, nes jis pakankamai storas. Ir jis tikrai lygiai ir gražiai neuždės jums lūpdažį ant jūsų lūpų, jeigu tai yra ryškus, jeigu tai yra labai matinis lūpdažis. Tad jeigu jūs norit gražiai lygiai pasidažyti lūpas, nenaudojant lūpų pieštuko, tai labai siūlyčiau jums dažyti lūpas su specialiu lūpų teptuku. Jų yra daug labai skirtingų, tai yra vienas iš jų. Tai yra Dior teptukas, mažiukas. Jį kažkada gavau dovanų su visų Dior teptukų rinkiniu, kuris tinka kelionė, kadangi tie teptukai yra maži. Nėra tokia didelė, kaip pavyzdžiui normalūs teptukai darbui. Dažydama lūpas teptuku, jūs visada padažysit lūpas lygiai, bet tam reikia tikrai daugiau laiko. Tad jeigu aš noriu idealiai padažyti lūpas, man tam reikia dar 10 minučių, kur užtrukčiau vien tik dažydama lūpas. Nuo ko aš pradedu? Ryte, kaip ir vakare, jūsų veidą reikia nuvalyti. Mes jį valom lygiai taip pat, kaip rodžiau daly apie veido valymą. Nors jums atrodo, kad jis yra visiškai švarus, bet tai yra netiesa. Jūs turite jį atgaivinti su tom pačiom valymo priemonėm. Iš ryto kremo naudojimas yra pakankamai pavojingas, tad jeigu jūs naudojat ryte kremą, jūs turite turėti nors 15 minučių, kad tas kremas turėtų laiko įsigerti. Tai jūs galit pasitepti savo kremų ant švaraus veido ir nueiti gaminti pusryčius, lyginti drabužius prieš darbą, aš nežinau, ką jūs dar galite daryti iš ryto. Bet 15 minučių minimum veidas turi būti neliečiamas po to, kaip jūs uždėt ant jo kremą. Taip kremas įsigers ir pradės atlikinėti kažkokią savo funkciją, dėl ko būtent jūs jį ir dedat. Taigi, jeigu iš ryto jūs atsikeliat 5, 6, 7, bet kada ir jūs neturit laiko kremui, jūs turit iš viso 15 minučių viskam ir už 15 minučių jūs turit bėgti į darbą, nes pramiegojot ar tiesiog mėgstat ilgiau pamiegoti kaip aš. Ir jeigu jums būtinai reikia pasidažyti, aš siūlyčiau iš karto po veido valymo jūsų veidą dengti su baze. Makiažo bazė yra sugalvota tam, kad apsaugoti jūsų odą nuo makiažo poveikio ir tam, kad kosmetika išsilaikytų šiek tiek ilgiau. Tai turi būti labai plonas sluoksnis, kuris dengia jūsų veidą. Vėlgi, kiekvienos dienos makiažas jis nėra būtinas, bet jeigu jūsų darbo specifika to reikalauja, tai aišku, nuo to niekur nepabėgsi. Aš tikrai nesu atstovė tų žmonių, kas laikosi taisyklės būtinai kiekvieną dieną dažyti savo veidą. Tai aš neturiu darbo, turiu laisvesnę dieną, stengiuosi tikrai palepinti savo veidą poilsiu nuo kosmetikos, ko linkiu ir jums. Dabar apie esminius dalykus labai stengsiuosi ilgai neužtrukti, nes apie viską man noris papasakoti labai ilgai daug. Papasakosiu apie tos dalykus, kur naudoju aš ir šiek tiek net gal pakoreguosiu šiandienos savo makiažą, kurį tikrai jau norisi atgaivinti, nes jau kaip ir viena įpusėjo. Ką aš naudoju kaip makiažo bazę? Makeup Atelier bazė, jinai yra balta. Makeup Atelier tai yra profesionali bazė, bet jinai yra ant žolelio pagrindo. Jos yra labai malonus kvapas. Jinai yra drėkinamoji bazė ir taip pat tinka normaliai veido odai. Labai gerai susidoroja net su kažkokiom odos problemom, kaip pavyzdžiui, jeigu jūs turit spuogiukų, tai naudojant kažkur mėnesio eigoj, veido uždegimas kažkoks tikrai žymiai sumažės. Man jinai patinka, jinai turi savyje silikoną. Aplamai Makeup Atelier bazės
yra visai neblogas ir pakankamai didelis asortimentas, iš kurių galėtumėte išsirinkti kažką savo. Paskui kaip kreminė pudra, kaip pagrindą aš naudoju savo Clinique. Aš myliu Clinique, tiesiog myliu. Ir aišku, būtent šitam brandui aš skiriu labai daug savo vidinių laikų. Clinique man labai tiko Beyond Perfection. Čia yra kaip krempudra 2 viename, krempudra ir concealeris. Ir realiai man nereikia naudoti kažkokio atskiro concealerio, kad uždengt paakius, kaip dabar. Man tiesiog susilygino oda, susilygino spalva. Kaip užsidėti kreminę pudrą, aš jums jau pasakojau, kaip reikia išsirinkti spalvą, aš irgi pasakojau, tai jeigu kažkas nematė, apačioj video visada parašau, kur galite pasižiūrėti video, kurie buvo prieš tai. Jeigu man neužsidažo mano paakiai ir lieka kažkokie papurkimai, kažkokie patamsėjimai, kaip jau matosi, ir aš noriu labiau juos paslėpti, tai aš naudoju mano mėgstamą paakių priemonę numeris 2. Tai yra MAC. Jo reikia labai nedaug. Aš jį išspausiu šiek tiek ant pirštuko ir labai lengvai patapšnoju ant to mano perėjimo, kur pereina paakio zona ant odos. Ir čia atsiranda tas mano paburkimus, kažkokia kita spalva. Man ją reikia uždengti. Spalvytė man tinka antra, čia NW antra spalva, bet pagal klientės matau, kad joms irgi šitą spalvą labai tinka, tai galit kitų net nepirkti. Matot dabar skirtumą, čia lyg nieko ir nebėra, o čia dar reikia kažką paslėpti. Tai aš čia padarau tą patį su bevardžiu pirštu. Kaip jau sakiau milijoną kartų, save galite drąsiai dažyti su pirštais ir negaišti labai daug pinigų teptukams. Geriau nusipirkit kokios nors geresnės kosmetikos. Galite su concealeriu, kadangi šviesesnis, dar paploninti šiek tiek nosytę. Galite paryškinti smakro pakilimą. Visą tai labai gražiai pabrėž jūsų veido ovalą, nes jūs darot savo veido kaip ir trikampį šviesos ir nukreipia dėmesį nuo kažkokių kvadratų ar kitokių formų. Paskui aš naudoju byrę pudrą. Naudoju Makeup Atelier byrę pudrą. Jūs galite naudoti bet kokios spalvos odai, jeigu stipriai degusi, jeigu jūs neįdegusi, jeigu, nežinau, jūs rausvumo turit, geltonumo ar pilkumo. Jinai tinka absoliučiai visoms odos spalvoms. Nes jinai yra permatoma ir tai yra Clear Transparent. Aš mūsų plačių teptukų, vėlgi iš Dior, iš to paties komplektuko ir uždedu ant tų vietų, kur dabar dėjau concealerį. Aišku, jūs galite pridėti visur. Byrę pudrą mes dedam taip pat kaip kreminę, palei masažo linijas. Kodėl byrėjau ne kompaktinę? Nes kompaktinė pudra jinai palieka storesnį sluoksnį ir kompaktinė pudra sukurta tam, kad turėti pas save rankinukę. Ten visada yra veidrodėlis ir jūs galite su jos pagalba pataisyti savo makiažą dienos eigoje. Byrį pudra tiesiog šiek tiek suteiks daugiau matinio efekto jūsų odai ir užfiksuos kreminę pudrą. Dabar man reikia pamodeliuoti veidą. Naudosiu MAC Harmony, apie kurį jau kalbėjau. MAC Harmony geras to, kad tinka bet kokiai odai, vėlgi tinka šiltam tipui, šaltam. Tik gal ant labai degusių nelabai matysis, tai jom reikia šiek tiek tamsesnės spalvos. Taip, ir modeliuoju. Apie veido modeliavimą, kur, kodėl ir kaip. Vėlgi čia reikia kurti atskirą video ir būtinai sukūrusiu, nes mums prieš akis dar beveik 3 metai. Ir tikrai turėsim laiko dar apie viską pakalbėti. Jeigu man užduosit dar kažkokių klausimų daugiau, kur jums rūpi, aš pakalbėsiu apie juos irgi. Tai būtent man užtenka pamodeliuoti skruostikaulių, šiek tiek užeinant smilkinių. Taip pat šitą vietą tokia pas manim daugiau plikesnė ir ją aš turiu irgi šiek tiek patamsinti. Taip, ir galiu pamodeliuoti šiek tiek nosytę iš šoniukų, taip ją paploninsiu ir iš apačios šiek tiek sumažinsiu. Jūs galite naudoti per skaistaus kažkokius highlighterius, kiekvienai dienai aš jų nenaudoju. Tai apie jos vėlgi papasakosiu gal
Paskui, kai pasakosiu apie kažkokį vakarinį makiažą arba atskirai apie skruostikaulių modeliavimą, dažymą ir panašiai. Taip pat aš turiu išmodeliuoti akis. Čia jau šiek tiek pamodeliuoti, bet paimsiu dar. Jau paletę, kurią matėm, su teptuku, kurį irgi matėm. Ir ant tų vietų iki antakio aš viską pamodeliuosiu. Ištempiu akį šiek tiek iš šono ir pagilinu apačioj. Modeliuoju visada, kadangi pakrytęs vokas, kad būtų gilesnė ir gražesnė, didesnė akis. Antakius aš dažau su Inglot geliu ir aš pamiršau jį šiandien paimti su savim čia, kad jums parodyti, tai būtinai, kai kalbėsim atskirai apie antakius, aš jums jį atnešiu ir parodysiu, labai geras dalykas, tai dabar net nieko nedarysiu, nes aš jau viską su jais ir pasidariau. Gleivinė. Aš kiekvieną dieną dažau juodai. Čia bus vėl MAC Ebony, apie kurį jau kalbėjau, pieštukas. Nemoku aš vaikščioti su šviesia gleivinė. Man nepatinka. Aš ir sakiau, kad jeigu jūs prie kažko pripratote, tai, kad čia jums kalbu ir jums visiškai nepriimtina, aš tikrai nesakau jums atsisakyti to, ką jūs naudojat kiekvieną dieną. Čia tiesiog mini padarimai, kaip galima padaryti dar kitaip. Bet jūs neturite atsisakyti savo kažkokių priimtinų grožio procedūrų. Jeigu jums tai yra gražiausia ir geriausia, būkit tokia, svarbu, kad jūs jaustumėtės graži. Viršutinę gleivinę irgi reikia dažyti. Toliau, aišku, tušas. Aš naudoju Clinique ir turiu labai gerą dar vieną tušą iš L'Oreal, apie kurį papasakosiu kitam video būtinai, jeigu kalbėsiu kažką apie tušą. Vėlgi čia jo su savim nepasiėmiau. Tai dabar, ką turiu po ranka iš tos kosmetikos, kurio naudoju namie ir ką turiu darbe, apie tai papasakoju jums dabar. Bet realiai čia dar kartą įrodo, kad tokį makiažą, net kaip aš pasidarau namie, galima padaryti jį su bet kokiom kitom priemonėm ir tikrai nebūtina pirkti kažkokių lygiai tokių pat, kaip naudoju aš. Jūs gal turit milijonų priemonių namuose, ko jūs padarytumėt lygiai tokį pat makiažą ir dar trigubai geresnį su savo priemonėm, prie kurių pripratot. Padažysiu blakstienas ant viršaus, apatinius, šiek tiek viršutinės, šiek tiek jas užriečiant. Ir, aišku, paskutinis dalykas, tai yra mano pravedimas ir lineris, kurį aš labai myliu, aš naudoju jį ir profesionaliai, bet jis yra pasiekimas kiekviena iš jūsų ir geresnį kol kas aš neradau. Jis ir laikosi gerai ir niekada nelieka viršuje, jeigu jūsų vokas labai stipriai pakrytęs ir labai gerai nusivalo, jeigu to reikia. Tai yra iš Catrice lineris, vandenio atsparus lineris. Jis turi iškart plunksnelę, bet jeigu jūs pripratusi prie savo kažkokio teptuko, jūs galite naudoti ir jį. Ir su jo išdažau visada labai gražią liniją. Šiandien aš dažau tik pusę akies, nes taip norėjau, bet šiaip galite dažyti ir visą akį. Ir taip aš dažau linerį jau po to, kai padažiau blakstienas, nes šiaip lineris jis gali sulipinti blakstienas ir paskui tušas jau gerai jų neišdažys. Čia tiesiog padariau ant viršaus. Taip ir baigiau jau savo tą makiažą. Nieko čia įspūdingų nėra, nieko tokio išskirtinio, ko jūs nenaudojat ir ko jūs neturit. Jūs drąsiai galite tokį makiažą daryti kiekvieną dieną. Jis yra pakankamai priimtinas ir ryškus, bet ryškios čia tik tai lūpos. Tai kai nėra lūpų, visas ryškumas ir dingsta. Tad jeigu jums nepriimtinas toks ryškus makiažas, jūs nedažot lūpų. Taip, aš dažausi, kaip matot, tikrai daug laiko tam nereikia. Aš daugiau kalbėjau nei dažiaus, kaip jau sakiau, daugiau nei 10 minučių man makiažas tikrai neužima ir čia kartu su lūpdažiu. Nelabai lygių, bet vis tiek. Aš negaliu be raudonų lūpų, nes tai jau kaip ir mano prekinis ženklas. Tai esu aš, aišku, aš ne visada su ja dažausi, dažnai būna ir bijau, bet bijau kartais jaučiuosi ne savim. Labai malonu buvo jums tai filmuoti, labai malonu gauti iš jūsų bet kokius atsiliepimus. Esat nerealios, gaudama laiškučius, klausimus ir komentarus. Kiekvieną kartą jaučiuosi po jų labai pakylėta. Linkiu jums gražios trumpos savaitės, nes rytoj visos turėsim išeiginę. Dirbti nuo trečiadienį yra jėga, nes tai jau praktiškai kaip ir mažasis savaitgalis už dienos prasidės. Šiam kartui bus viskas. Visomis daug gražių įspūdžių.